А, жена, ну, бля, там отродок. Ну ты ту жена, и ту три женоту, бля. Tai net ir nusitaikyti, nereikia, tu gali važiuoti aplink į ratais, bet jis vis tiek kažkaip nusitaikyti, o dabar toks. Pizda, pisa, kurva! O dabar vaspas kročia į pisa tą gronkę, tipo. Ir sposta kažkas, ar ne? Niekas nevyko. Tai na, tai čia tik efektas? Tik efektas. O kam rašo, kad ten, blėt, tai... Nu ką, žinau, nu, blėt, tau atrodo, kad... Nu tai tu žinai, tu turi žinotų, blėt. Ar aš tau kūglas, blėt, bingas bangas, na. Vyras ar ne, aš nesuprantu, blėt, tau 20 metų ar ne, tu programuoji ar ne, na. Tai ten, kur daug šauna, taip. Jau, tačiau, bet, jie prašaudė, tam vėl čia, tokie kaip, eiktų, na, kokios, aš turi vieną dalyką. Sakai, blėt. Noriu tuos plūkų. Aš kitoj pusėj į konteinerį. O, double. Davai, aš dabar į antrą varom. Ir vieni tas nekada nepasispaudžiu visus išaudinį. Kulis tiesiog vidurį dūlį. O, painu, yes. Nemėjau. Arina. O, kiek raketų praskrido. Du. O, dar vieną. Jep, du išėlės paėmė. Dabar jeigu konteineris, tai bus labai smagu. Davai konteinerį ir tada iš konteinerio ar kažkokio naudojimo šaudo. Gal visi mane šaudo, kai galvo. Eik mirt, kurva. Kurva. Žinu, nahu čia visi su strikeriais, taigi. O, padar vienas gold. Blitz gold paėmė goldą. Suka! O, dar vienas. Net nevarai spėjai, kada šito golgo reidžiant, nes kitas pradėtų. Ot problema ką? O, dar vieną paėmė. O, papaėmė golgo, bet jis pas mane dar vienas golgo, jis dar vieną paėmė vadėjo, Marijas. O, dar vieną golgo. Gerai, lieko. Nu, tai gerai. Tai aš plaučiu, tai po golgo. Po šilpą. Iš tarp turiu atkysti. Žudykit, blėt, tai čia įmanoma, kuriuo kažką nukas ar ne? Tai god maudas išėjo, kuriuo. Kur jis čia? Bingo, bango, bongo, boom. Nu nežinau, kaip jau čia bus dabar. Su tokiais žodžiais. Aš tiesiog negaliu. Jums galėjo, bet kaip. Ir aš man nekančiavim. Nes bet skančiavim. Jo, čia gal pas mane, ne? Gal, palan. Koks tavo niekas? Aš tai pasi kaip linikai. Jis dar praėdėm. You wanna fuck you, fuck you. With you. O, cheater, mazapana. Tu kurva jokauji? Tu, blėt, prikolistas, nahu, šopranaus. Ir kur gentas? Ogi
Vilė, gal tu važiuok iš šiką. Buvo. Nieko, jie einam į mepą, jau krenta jisai net be nieko. Aišku, man nušauna ir konteinerį. Didi nahui, kurva. Tai kaip čia suprast, nahui? Čia kažkokia mystika, nežinau. Bliat, kaip jie nemiršta? Kur eini? Aš jie jokovau. Sorry. O čia Fire Diktatoris M3 yra eiktumaka. Čia bus reikalų. Netikė paimsiu. Netikė. Važiuok tu kurva, ko tu lauki, bliat. Na gerai, nepaimsiu. Tai kad kurva pūtės visi stovi kampuose, bliat. Goldus. Konteinerį. Ne, išsipinksiu. O, bet dvaina įsirėm. Jėmo pilną. O kur antras? Antro nėra vidury. Varau ant kalno. Yra ant kalno? Ne. Opa, kokia gera matrauka, kiek viskas. O, va, kampe. Kiek daug visko vienoje, tai yra užgaudinta. O, pažiūrėkit, labai daug informacijos vieno pas. O dar ir vyklį konteinerį galiu atdaryt, nu. Etanol. Nu ir va, vėl strikeris į mane, nu. Pančialintis. 360 metro, minus. O, pasilagino. Kurva, tai galima, bliat, varyt ar ne? Ar matei, kas ten buvo? Man nežinau, vikingas motoras. Važiuojam, kur? Vidury. Prie ženklo. Antras. Vidury, pačiam. Trečias. O, trečias? Ten dar toliau. Bliat, užsikabinau už šūdą. Mano. Ties. Vidurys krenta, tas kraštinis irgi krenta. Zaibys. Niekas nešaudo. Ai, dar vienas buvo. Trys jo. Aš vien tam glistaką pirkau, bet jau visą tai. Leistako, kurva. Leistako, ne. Turiu UPC, fulė, kašė. Nu va, ir vėl į mane strikeris taikus. Bet jisai jie balo. Bet rimtai tik strikeris mane. Jei goldas, tai strikeris į mane. Bet nutaikys. Jai. Aišku, kad tu būtų tik atingas. Jisai tave taikus. Jisai tave taikus. Jisai geras žodėjas. Jis to akai nustumė. Opa, krenta, jis man galėjo gerai labai gerai. Vidury, ne konteinė, jis paprasas. Ir visi gyvi. Ai, tu čia. Dar vienas. Einu dar gaiu paint. Tiesk. Nu gerai. Kaip nori. Dabar aš paintu. Mano geras ponas. Be šans. Mano. Maldies, Uliuliu tikrai kančiavimu.